Sveiki draugai, pradedu filmuoti dar vieną savaitės vlogą, kuris šį kartą bus pilnas kelionių, nuotykių, įspūdžių ir renginių. Ir visą šį maratoną pradeda kelionė į Rygą, į kurią aš leisiuosi kartu su kitom vlogeriam. Ir šią kelionę mums dovanoja ir organizuoja Lux Express. Varom ir pasižiūrėsim, kaip laikus Rygą, tai turėtų gautis labai šaunus savaitgalis. Važiuodama į kelionę, kur nors apsirengi, pasižiūri čia iki aksesuarų, tada nusifotkini ir taip susidedi. Antram plane jau vyksta fotosesija, aš visam esu pasidarius. Jau nuo pačio ryto važiuojamės į Rygą, jaučiamės kaip karalienės, nes turim kiekvieną po savo atskirą didelį sėdynę. Turime kavos, turime skanėstų, turime dovanų. Jo, tai reikės, kad atvėstų tada. Dar porą valandų mes praleisime autobuse, kuriam žinokit, visiškai nepavargsta. Štai mes ir Rygoj, dabar žiūrėsim, kokį gavau numerį. Mano numeris yra 808. Rakinam ir einam. Mes apsistojame Park in Radisson viešbutyje, kuris randasi kitoje Daugavos pusėje. Kiekviena iš mūsų turi po atskirą kambarį. Pagal planą mes eisime dabar pietauti, vėliau turėsime ekskursiją. Turėjome labai informatyvę ekskursiją apie Rygą, apie jos senamiestį, apie visus pastatus ir istoriją. O dabar atėjome į Radisson Blue, kuris galbūt istoriškai nėra labai svarbus, bet turi labai gražų vaizdą iš paskutinio aukšto. Labas rytas, prasideda antra mūsų Rygoje viešnagės diena ir dabar mes su jumis einame pusryčiauti, o vėliau keliausime į muziejų. Pirma mūsų sekmadienio stotelė yra Mudoro muziejus. Pasižiūrėkit, kokias mašinas žiūrėsim. Čia yra 3 aukštų muziejus. Ir kiekviename iš jų mes sužinosim kažką naujo. So first vehicle which wasn't powered by human or animal. Dabar mes esame nulinėme aukšte, kur yra išstatyti visi automobiliai, kurie buvo pagaminti Latvijos teritorijoje. Ir čia mes galime pamatyti vieną iš automobilių, kurį galbūt prisiminsite jūs iš savo vaikystės. Tai yra štai toks mikroautobusiukas pavadinimu Latvija. Nu, nerealiai man patiko šitam muziejui. Tikrai būtinai va čia va užsukit, kai būsite Rygoj, sužinosite labai daug įdomių faktų apie mašinas, apie motorus. Susipažinsite su visa automobilio istorija. Dabar mes turėsime 5 patiekalų vietų, kuriuos ragausime su skirtingomis alaus rūšimis, kuriuos geriausiai dega prie tam tikro maisto. Ir šiaip ką tik sužinojome, kad senoviai alus galėjo leisti tik labai turtingi žmonės. O dabar kiekvienas iš mūsų gali gerti jo kiek nori. Čia
vienas iš ingredientų, kuris yra būtinas alaus gamybai. Riga Beer District, as you can see. And what we do is we do a guided tours around this area, around beer places. The large beer will be Viso gero, Ryga, viso gero. Vlogeriai, jau sugrįžo namo ir iš tikrųjų pirmas dalykas, kurį aš norėčiau padaryti, tai labai padėkoti Lux Express už šią nuostabią kelionę, o taip pat visam mūsų kolektyvui, su kuriuo, žinokit, galėčiau nukeliauti nors ir į pasaulio kraštą. Galbūt šiek tiek mažiau papasakojau apie tai, ką mes ten ragavome paskutiniuose kadruose, tai čia buvo alus, mes turėjome alus degustaciją, lankėme skirtinguose Rygos baruose, kur ragavome skirtingas alaus rūšis. Tai visą informaciją apie aplankytas vietas aš paliksiu apačioje, jeigu jums kažkas bus įdomu, tai jūs galite viską surasti ten. O prieš išvažiuojant mes dar užsukame į parduotuvę, kur yra parduodami tik latviški maisto produktai ir suvenyrai pagaminti Latvijoje. Visi puolė pirkti dovanas savo artimiesiams ar draugams, o aš, aišku, nupirkau dovanų kam, ogi savo sekėjams. Ir štai su manimi kartu atkeliavo štai toks rinkinys. Čia yra saldumynai, čia yra medus, limonadas, viskas yra natūralu ir viskas yra pagaminta Latvijoje. Ir iš tikrųjų šį rinkinuką aš labai norėčiau įteikti kažkam iš savo žiūrovų, o sąlygos yra tokios. Jeigu jau mes turėjome tokią istoriškų faktų pilną kelionę, tai kodėl ir jums apie vieną iš jų nepasidomėti. Viename iš savo epizodų aš nufilmavau sieną, ant kurios buvo nupiešti langai. Klausimas skamba taip. Kam buvo piešiami langai ant namų sienų? Ir vienam iš teisingai atsakysiu, aš būtinai išsiųsiu šią nuostabią sunkią dėžutę su skanėstais iš Latvijos. Kągi mes veiksime šiandien, turėsime ir fotosesiją, ir renginuką, tačiau visa tai yra skirta tipo vlogui. Tai yra naujas projektas, kurį aš organizuoju ir vesiu kartu su savo kolega Laurynu. Greičiausiai jūs jį pažinosite Keno pseudonimu ir mes su juo filmuosime laidą, kuri bus transliuojama LRytas TV portale. Ir savo laidoje mes pasakosime apie renginius, apie raudoną kilimą, apie žvaigždes, apie žvaigždžių paslaptis, apie užkulisius. Ir aš labai tikiuosi, kad žmonėms tai patiks, koks yra šios laidos išskirtinumas, tai kad ją mes filmuosime šiek tiek kitaip, negu mes pratę matyti televizijoje. Ji bus vlogo formatu, tai reiškia, kad ji bus paprastesnė, lengvesnė, kažkur galbūt juokingesnė. Ir taip pat apie tai, kaip mums sekasi, jūs galite stebėti Instagram'e mūsų puslapyje tipo vlogas. Tai va, šiandien mes darysime fotosesiją ir taip pat filmuosime vieną renginį. Visi šie kadrai nukeliaus į mūsų anonsinį video. Tai va, tokia diena. Varom. Kokie gi yra mūsų su jumis planai, iš tikrųjų šiandien mes su jumis vyksime į renginuką. Renginio metu bus pristatyta nauja priemonė skirta veido odos priežiūrai. Nukeliausime, pamatysime ir tada sugrįžusi namo, aš jums apie ją plačiau papasakosiu.
dalyvavome Vyčiai Mineral 89 serumo pristatyme. Turėjome iš pradžių pusryčius, o toliau mes išklausėme nedidelę paskaitą apie tai, kokia yra mūsų oda, iš kokios sluoksnių jinai susidaro, taip pat kokie yra kenksmingi aplinkos veiksniai. Tai pasakysiu, kad jie gali būti išoriniai ir vidiniai. Prie išorinių mes galime priskirti tokius neigiamus veiksnius kaip oro užterštumas, ultravioletiniai saulės spinduliai, rūkimas, na, o vidiniai yra susijęs su mūsų organizmu, tai tokie kaip stresas, miego nepakankamumas, bloga mityba ir panašiai. Ir be abejo, visa tai skatina odos senėjimą, odos papilkėjimą, galbūt aknės atsiradimą ir be abejo, kad viso to išvengti, mes turime rūpinti savo odą ir šiandien buvo pristatyta viena iš tokių priemonių, kurios pagrindinis tikslas tai yra mūsų odos barjero apsauga. Tai būtent tam ir yra skirta Vyčiai Mineral 89 priemonė. Joje nėra kvepiklių, joje nėra dažiklių, joje nėra silikonų, joje nėra parabenų ir alkoholio. Tai šis serumas yra skirtas dienai. Štai yra maišelis su dovana. Iš renginio aš parsinešiau būtent šį serumą, apie kurį aš dabar ir kalbėjau. O taip pat aš nusipirkau savo naujus batus. Tai yra Burberry batai. Jie nekainavo labai daug. Norėčiau pasidalinti tuo pačiu su jumis ir vieta, kur juos galima įsigyti. Tai yra iš parduotuvė A, jinai randasi Gedimino prospekte. Batukai atrodo štai šitaip, jie yra verstos odos su tokiu labai gražiu Burberry papuošimu ant kulniukų. Ir kainavo jie vos 149 eurus, tai yra tikrai nedaug už tokius batus, nes vakar aš buvau apsilankiusi Akropolyje, pasižiūrėjau, kokios dabar yra kainos batams, labai nustebau. Sugrįžau namo ir pagalvojau, kad liksiu šiais metais be batų, bet ne. Šiandien pamačiau šitos ir nesugebėjau jiems atsispirti. Šiandien yra paskutinė mano vlogo filmavimo diena ir užbaigsiu aš ją Polkem PR agentūroje, kur šiandien bus pristatyta Reserved pavasario vasaros kolekcija. Su nauja Reserve kolekcija. O dabar aš esu pramogų banke, kur turėsiu pofotografuoti renginuką. Ir iš tikrųjų prie pramogų banko aš susitikau su Veslana. Ji yra rožių namų įkūrėja. Šiandien ji man paskambino, va, prieš porą valandų. Ir sako, Darija, turiu tau dovaną. Ir štai kaip atrodo ši dovana. Gavau štai tokią gražią puokštę. Kvapas nuostabus. Priminsiu, gėlės iš rožių namų. Dabar mes eisim su jumis šiek tiek pasidarbuosim ir pabaigsim šį video. Aš turiu dabar pofotkinti renginį, o pas mane išsikrauna kamera. Todėl filmuosiu su telefonu tam, kad jos dar labiau nesugintų. Koncerto pasiklausėm, darbą padarėm, o dabar judėsim namo. Ir iš tikrųjų savo Instagram ir Facebook paskyroje aš dovanoju bilietus į 4 skirtingus koncertus. Biplanas, Mississippi Heat, Karlas, ten toks gitaristas ir Linas Adomaitis. Tai jeigu norit nukeliauti į koncertą Vilniuje į Pramogų banką, tai keliaukite į vieną iš mano paskyrų ir ten turėsite galimybę laimėti bilietų sau ir net trim savo draugams. Šį video pabaigiau labai keistoj pozoj, nes norėjau išlysti į lauką, šiandien yra sekmadienis, šiandien yra puikus oras, labai šilta Vilniuje ir iš tikrųjų aš manau, kad tai yra puikiai proga pabaigti video, palinkėti jums gražios ateinančios savaitės, o taip pat aš noriu priminti, kad yra galimybė laimėti dovanėlę iš Rygos, nepamirškite pasidomėti istorinių faktų, o taip pat nukeliauti į mano profilį ir laimėti bilietus į koncertą. Ačiū labai už jūsų dėmesį, aš labai tikiuosi, kad šis video jums buvo įdomus ir gal šiek tiek naudingas, o jau visai greitai mes vėl su jumis susitiksime.